Sveiki, krepšinio gerbėjai. Kviečiame jūs į Elitų. Čia netrukus pasisiūlys Marinelį. Ir štai toks desperatiškas priverstinis metimas. Prilinta Belenaudai. Oi, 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 kaip klysta Dzūkijos krepšininkai. Ir štai. Gagičius, oi, prašoka, gynyboje Jūciko širkšti klaida bereik. Žemaitis vėl maitina kamuoliais Jūciką, o šis dovanėlės idealiai išpakuoja. Marius Valinskas, paskutį. Naudojasi užtvarą, pikinrolo situacijoje atakuoja Staniulį, prameta iš idealios padėties. Tačiau Paulius Valinskas. Netiksliai modestas, Paulauskas, Simo kamuolį. Kaip pasivei dėl kamuolio kovojo. Labai netikslus metimas. Trikūnas pabėga ir taškai iš pokrepšio ten su klubo. Kurį Dzūkija laimi 16-5. Ir čia Gagičius. Iš viršaus. Kyla Masiulis, pristabdo varžovų jo stepautas. Gagičius padėjo Masiuliui. Bet akimirka be priežiūros. Svečiams. Jomantas ryštasi tolima metimui ir čia smūkis. Ketvirtas ten pusfinalyje panevėžiečiams teks kauti su Utenos Juventus klubu. Tadas Rinkūnas. Visur vėl. Jūcikui pakabintas kamuolys. Stringa lietkabelio pozicinė ataka. Maldūnas įsibėgėja ir gimdė, nieko neišgimdė. Vinisevičius greita kontrataka ir Giedrius Staniulis atakos. Nusivylimas yra šis legionierius gražos Masiulio dėjį. Labai mažai naudos duoda ir Venskų, Žemaitis, viskas atrodo. Padegina sekundžių kiek įmanoma ilgiau Dzūkija. Net ir Dzegva pataiko. Iki 17 taškų lietkabelis, tai viskas, ką galėjo šiandien padaryti svečiai. Fantastiškos rungtynės Dzūkijai, sveikinimai komandos žaidėjams, treneriams.